visi. Malonu šiandieną matyti. Su jumis labas, vėl. Algimantai. Labas, Valiau. Su jumis vėl aš, Algimantas ir Valius. Šiandieną mes žiūrėsime į naują temą ir naujoji tema vadinasi dangus, ugdymas ir amžinas mokymas. Ir šiandieną su mumis Laurino nėra. Dėl techninių priežasčių tikimės, kad sekantis įkys jau bus su mumis. Taigi, Valiau, turbūt pradėsime nuo rašto vietos, ar ne? Taip, galim paskaityti rašto vietą. Gerai, paskaitysiu tada pirmą laišką korintiečiams, antras skyrių 9 eilutė, kadangi tai yra tyrinėjimas arba pokalbis, diskusija, apmąstymas susietas su Dievo žodžiu. Taigi, minėtas tekstas sako taip, bet skelbime, kaip parašyta, ko akis neregėjo, ko ausis negirdėjo, kas žmogui minti netėjo, taip ar paruošė Dievas tiems, kurie jį myli. Valiau, kodėl prasideda bet? Matai, tu jau pastebėjai pagrindinę mintį, nes ta žodelis bet nurodo į prieš tai ėjusį tekstą, o tame tekste yra parašyta, kad patys žmonės, jie nepriėmė Mesijo, nepriėmė Jėzaus. Tai yra tie, kurie net gimė iš aukšto, jie nesuprato Dievo išminties. Ir todėl apaštalas Paulius rašo, kad bet, tai reiškia skelbiama šita mintis tiems, kurie yra gimę iš aukšto ir kurie supranta dievišką mintį. Nes kaip parašyta, ko akis neregėjo, ko ausis negirdėjo, kas žmogui į mintį netėjo. Tai reiškia, kad Dievas yra tas, kuris yra pasiruošęs suteikti žmonėms gilesnius apreiškimus. Tai yra padėti žmonėms suprasti, koks yra jo išgelbėjimo planas. Netikintis žmogus, jis to nepriima. Bet tikintis žmogus, kuris atiduoda savo širdį Dievui, jis geriau supranta Dievo planą. Ačiū. Turbūt ne naujieną pasakysiu, nes kadangi tai skelbia visa krikščionybė, tai moko raštas, kad Dievas dalyvauja kiekvieno žmogaus gyvenime ir kad Dievui rūpi visi ir jisai stebi visus. Ir mes dabar baigėme šitą ketvirtį, kuriame tyrinėjome ir žiūrėjome, kaip Dievas ateina į mūsų gyvenimus ir ugdo kiekvieną iš mūsų. Ir tas ugdymas prasideda nuo tos dalies, kurioje mes daugiausia turime iššūkių ir daugiausia praleidžiamo laiko, tai yra šeima. Ir ugdymas yra visose sferose. Šiandieną mes bandysime pažvelgti, ką Biblija mus moko, ką jinai kalba apie amžinai gyvenimą. Nes turbūt tai yra pats svarbiausias dalykas, kuris žmogui turėtų rūpėti. Ir tai yra įdomi tiesa. Ir jeigu kalbant apie mirusiuosius ir jų dalę, ką žmonės mąsto apie tai? Ką jie galvoja? Ko jie tik? Ko sutinka? Na, tai kiekvienas žmogus pripažins, kad reikės mokėti mokesčius ir reikės mirti. Tai yra dvi tiesos, kurios jo. Su kuriomis negali, prieš kurias negali prieštarauti. Ir nuo ko nepabėgsi, ar ne? Nes ir miręs turi būti palaidotas, ir mokesčiai net ir perdodami vaikams ir kitiems giminaičiams, jeigu jie yra paimtos pat. O tai nelabai didelė viltis. O kokia viltį teikia raštas? Ką jisai sako? Tai mes ir galim paskaityti rašto tekstus, nes būtent viltis yra paremta Dievo žodžiu. Gerai. Aš paskaitysiu Evangeliją pagal Joną, 6 skyrių, nuo 53 iki 54 eilutės. O Jėzus jiems kalbėjo, iš tiesų sakau jums, jei nevalgysite žmogaus sūnaus kūno ir negersite jo kraujo, neturėsite savyje gyvybės. Kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, tas turi amžiną gyvenimą ir tą aš jį prikelsiu paskutinėje dieną. Sutik, kad ne kiekvienas gali suprasti tavo paskaityti žodžius. Ir tai reikėtų paaiškinimo. Ar galėtum pasakyti, ką reiškia šitie Jėzus pasakyti žodžius? Na, pirmiausia, reikėtų suprasti, kaip suprato to laiko žmonės. Nes tai, kaip Jėzus kalbėjo, iš tikrųjų patraukė dėmesį.
Ir aš pasižiūrėjau, originalo kalba yra parašyta amen, amen, lego omin. Ir ta žodis amen, tai reiškia stiprų teiginį, tai reiškia iš tiesų, arba taip, tai tikrai yra tiesa. Tai yra tai, ką Jėzus pasakė, tai yra absoliuti tiesa. Ir kas gali paneigti Jėzaus žodžius? Kas gali mesti iššūkį ir sakyti, Jėzau, ką reiškia tavo žodžiai ir tavo žodžiai man nesuprantami ir aš net negaliu jų priimti, nes labai jau atitinkamai verčia mąstyti tie žodžiai. Gerai. Ir tada mes galim prisiminti, kadangi Jėzus kalbėjo apie savo kūną, tai pirmiausiai prisimeni, kad Jono Evangelijos pirmame skyriuje yra parašyta, pradžioje buvo žodis ir ta žodis buvo Dievas ir jis buvo pas Dievą. Ir toliau 14 eilutėje parašyta, ir žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Tai reiškia, tas žodis, kuris buvo nuo amžinybės su tėvu, jis tapo kūnu, jis priėmė žmogišką kūną. Priežastis? Labai svarbu, kodėl priėmė žmogišką kūną. Tai viena iš priežasčių, tai yra pagrindinė, kaip yra ir psalminė parašyta, atsiminsiu šitą psalmę, kur sakoma, tu parengiai man kūną. Tai reiškia, Jėzus buvo numatytas kaip auka. Kadangi Dievas nemiršta, šventajam rašte labai aiškiai yra parašyta, kad Jėzus yra Dievas. Tai jis prisėmė žmogišką kūną su žmogiškomis silpnybėmis, tapo pavaldus žmogiškiams tiems dėsniams, kuriems yra pavaldus žmonės. Ir būtent tuo tikslu, kad galėtų atiduoti savo gyvybę, kad jo mirtis būtų užskaityta už mūsų mirtis, kad mums nereikėtų mirti per amžius ir kad jo mirtis atskleistų tą Dievo išmintį ir Dievo didybę. Ir apie šitą išgelbėjimo planą ir kalbėjo visi pranašai, visi Seno Testamento pranašai. Bet tai nėra taip labai paprasta suprasti, kad jisai tampa auka, jisai tampa Dievo vinėliu. Jisai... Taip, kaip Jonas, kadangi ten tame pačiam skyriui rašė, sako, štai Dievo vinėlis, kuris nuima pasaulio nuodėmes. Mhm. Tai yra tapatinamas su jo atėjimas, yra tapatinamas su jo pasiaukojimu. Ir jeigu dabar sugrįžtam prie pasakytų Jėzaus žodžių, kas nevalgo mano kūno ir negeria kraujo, neturės gyvybės. Tai šitie žodžiai to laiko žmonėms, kurie turėjo tą tvirtą tikėjimą, kad yra švarus maistas, kraujo negalima gerti, nes kraujoje yra gyvybė pagal Seno Testamento mokymą. Ir tai, ką Jėzus pasakė, turėjo labai stipriai paskatinti juos mąstyti, kokia yra Jėzaus pasakytų žodžių reikšmė. Nes tomis dienomis, pirmame amžiuje, buvo įprasta kalbėti metaforomis ir visi puikiai suprasdavo, kad metaforos turi tam tikrą reikšmę, tam tikrą prasmę. Gerai, jisai tame tekste, tenai jisai kalba apie amžinai gyvenimą ir kad... Raštas kalba, kad vieną dieną tas žmogus, kuris yra su Dievu, jisai turės tam, žinai, gyvenime, bus prikeltas iš mirties. Vis dėlto reikėtų galbūt pasiaiškinti tikslumo, kokia ta žmonių kategorija, kurie turi viltį jam, žinai, gyvenimą ir vieną dieną, nors jie numirs, jie bus prikelti iš mirties. Čia pagal Jėzaus žodžius mes galim labai aiškiai suprasti, kad kas tiki Jėzumi Mesijumi, o tikėjimas tai atsiskleidžia darbuose, tai yra žmogus tiki, vadinasi, gyvena pagal tai, tai Jėzus sako, tas turi amžiną gyvenimą. Ir todėl mes, kai paskaitėm tuos žodžius, Jėzus panaudoja tokias dvi savokas – amžinasis gyvenimas ir prisikėlimas. Prisikėlimas tas bus prikeltas. Taip. Tai ir matai, kadangi mes, kai kalbam apie amžiną gyvenimą, mes neįsivaizduojam, tai yra mes savo patirtį neturime to, tai yra kaip bus ten amžinybėje. Kas tai yra? Jo, kas tai yra ir mes tai priimam tikėjimu,
Nes, o kai ateis tas amžinasis gyvenimas, tada mes turėsime patirtį. Ir mes nežinome, kas tas yra prisikėlimas iš mirusiųjų. Mums tie dalykai yra nesuprantami, apie ką Jėzus kalba. Tai yra, mes turime tame viltį, mes to tikime, mes to priimame, bet mes to negalim paaiškinti protu, nes tai nesam patyrę. Ir galbūt todėl Jėzus ir panaudojo tokią metaforą, kalbėdamas apie savo kūną ir savo kraują. Sako, kas nevalgys mano kūno ir negers mano kraują, neturės gyvybės savyje. Tai reiškia, jis iškart atkreipė dėmesį, nes tie žodžiai verčia iš tikrųjų susimastyti. Ir jo pasirinkimas kalbėti tai žodžiais, tai galbūt ir turėjo šitą tikslą, kad atkreiptų dėmesį. Tai yra, žmonės atkreipkit dėmesį, kokia yra amžino gyvenimo viltis ir kaip bus mirusiųjų prisikelimas, per ką ateis mirusiųjų prisikelimas. Ir aš tai dėl to šito žodžius ir siečiau su tą neįtikėtiną analogiją, kurią panaudojo Jėzus, su tais neįtikėtinais dalykais, kurie numatyti ateityje. O mes puikiai suprantam, kad Jėzaus žodžiai nurodo į jo gelbėjančius žodžius. Nes Jėzus toliau ir pasakė, žodžiai, kuriuos aš jums pasakiau, yra dvasia ir gyvybė. Tai reiškia, vat tai, jeigu mes priimam Jėzaus žodį, tai mes priimam tai, kas teikia gyvybę. Ir toliau mes šitą metaforą aiškinam ne taip, kaip ten kai kurie galbūt pirmam amžiai bandė suprasti ir niekaip negalėjo išsiaiškinti Jėzaus žodžių prasme. Bet mes tai suprantam kaip paraginimą gilintis į atpirkimo paslaptis. Gerai. Tu kalbėjai apie viltį, arba abudu pradame apie tą viltį, kuri yra prikėlime ir Kristaus antrajame ateime. Ir be bejonė, tai yra viltis, kuri turi atsispindėti mūsų gyvenime. Kaip aš turėčiau laukti to Kristaus antro ateimo ir to prisikėlimo iš mirusių? Kaip ta viltis turi manyje gyventi? Taip, mes galime paskaityti tekstą. Tai visų pirma, šventajame rašte yra nemažai tekstų apie žmonės, kurie laukia ateinančio mesijo, ateinančio Kristaus. Tai yra, kokie turi būti žmonės ir koks turi būti laukimas. Ir mes galbūt vieną tekstą paskaitykim, tai yra Judo laiškas, 21 eilutė, kur yra pasakyta, išsilaikykite Dievo meilėje, laukdami mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus gailestingumo amžinam gyvenimui. Ir jeigu taip paskaitytumėm truputį aukščiau, ten 20 eilutė, kuri prasideda žodžiais, bet jūs. Tai reiškia, kad patys tikintieji, kadangi jie susidurdavo su klaidingais mokytojais, kurie klaidingai mokindavo, patys tikintieji, skirtingai nei tie mokytojai, turi gyventi vadovaudamiesi Dievo žodžiu. Nes klaidingi mokytojai norėdavo atitraukti juos nuo Dievo žodžio. Ir šiuo atveju, tai jeigu tai paskaitytumėm kontekstą, mes galėtumėm suprasti, kad tikinti žmonės negali ignoruoti Dievo žodžio. Tai yra, mes esam pašaukti gilintis į Dievo žodį. Išsilaikyti Dievo meiliai, tai reiškia, kad mes turime gyventi tikėdami viešpačiu Jėzumi Kristumi, turime vadovautis moraliniu įstatymu, tai yra 10 Dievo įsakymų, kurie apibrėžia atitinkamas ribas, kad mes suprastumėm, kas yra nuodėmė ir kad mes visuomet ieškotumėm gelbėtojo Jėzaus. Ir mes tai turime daryti iki pat jo atėjimo arba iki pat savo mirties. Nes tekste taip ir yra pasakyta, laukdami mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus gailestingumo amžinam gyvenimui. Tai yra, o tas mūsų gyvenimas yra laukime. Laukime. Ir gana labai aiškiai kalbam apie amžinai gyvenimą, laukime, ir galėtumėm turbūt pavadinti tą amžinai gyvenimą, kaip jau minėjai, nauja būtimi, kurios mes nepažįstame ir net neįsivaizduojame, kaip jinai atrodo. Ir turbūt tą prisikėlimo viltį galėjo prašyti tik tai Lozorius, kuris buvo jau prikeltas ir galėjo patirti. Turėjo. Jo, jis turėjo patirti, bet labai gaila, jokio dokumento, jokio patirties perdavimo mes neturime.
Taigi, kada mes pereisime į naują būti, amžiną gyvenimą, kas ten mūsų lauks? Tikinčiųjų. Nes tik Taip. tikintieji bus turės amžiną gyvenimą. Taip, labai daug apreiškimų knygoje apie tai parašyta. Tai yra labai didelė viltis, tai yra kas laukia tikinčiųjų amžinam gyvenimui. Aš čia turiu Evangeliją pagal apreiškimą Jonui. Čia 21 skyrius nuo 4 iki 5 eilutės. Čia labai tokie gražūs žodžiai, kur, sakykime, mes tų žodžių reikšmę, na, kiekvienas suprantam. Nes jis pasakė, jis nušluostys kiekvieną ašarą nuo jokių ir nebebus mirties, nebebus liūdesio, nei aimanos, nei sielvarto. Nes kas buvo pirmiau, tas praėjo. O sėdintysis soste tarė, štai aš viską darau naują. Ir sako, rašyk, nes šitie žodžiai patikimi ir tikri. Patikimi ir tikri. Taip. Pakomentuok. Ir tai, jeigu atkreipi dėmesį, čia yra parašyta, nebebus mirties. Originalo kalboje tai yra su artikeliu. Žodis mirtis yra su artikeliu. Ten yra ho tanatos. O tai reiškia, kad kalbama apie tą mirtį, kuri yra pasekmė, nuodėmės pasekmė. Tai yra dėl pirmųjų žmonių nepaklusnumo. Mirtis įėjo į pasaulį. Ir mes kuo labiausiai bijome, tai kiekvienas žmogus, ko labiausiai bijo, tai bijo mirties. Ir štai vat, tuos eilutės Jonas pabrėžia, kad tai, kas buvo mūsų priešas ir ko labiausiai bijojom, ko, apie ką stengiamės, nuo ko stengiamės pasišalinti, pasitraukti, šita mirtis, ji bus sunaikinta. Mirties nebebus. Ir vadinasi, nebebus priežasties sielvartauti. Štai kodėl nebebus ašarų. Visos ašaros bus nuvalytos nuo tikinčių žmonių akių. Ir mes turėsime naują žemę ir naują dangų. Taip. Jo klausimas iškyla tada, kas atsitinkti turės tada su ta žemė, kur yra, jeigu švelniai pasakius, gerokai užteršta ir sugadinta. Ir man čia iškyla prieš akis tekstas, kurį Petras užrašęs antrame savo laiške, trečiame skyriuje nuo 10 iki 13 eilutės. Aš jį paskaitysiu ir bandyk tada valiau paaiškinti, pasakyti, ar teisingai paimtas rašto vieta. Skamba taip, o viešpaties diena ateis kaip vagis, tuomet dangus praeis už smarkių ūžesių, stuchijos nuo karščio suirs ir žemė su savo veikalai sudegs. Jeigu visa turi taip suirti, tai kaipgi jums reikėtų pasižymėti šventų gyvenimų ir maldingumu? Kaip laukti Dievo dienos, kaip skubinti jos atėjimą, kai dangus suirs liepsnuose ir stichijos sutirpsis iš karščio? Pagal jo pažadą mes laukime naujo dangaus ir naujo žemės, kuriasi gyvena teisumą. Čia juk aprašyta apie tai, kas įvyks su ta sugadinta, užteršta, apšiukšlinta, prišiukšlinta žemė. Jo, tai yra suniokota tos nuodėmės ir šitas tekstas labai aiškiai sako apie tą neužgesinamą ugnį, kurios niekas nebus pajėgus užgesinti. Ugnis yra amžina, ji turės atlikti savo darbą. Ir labai įdomu, kad apaštalas Petras pridėjo tuos žodžius žemę su savo veikalais. Ir ten kalbama apie darbus. Tai yra visi tie žmonių darbai, tai yra, kitai žodžiai tariant, visa tai, ką žmonės sukūrė, ką žmogaus rankos padarė, visa tai bus sunaikinta ugnyje. Ir vat, tai yra toks tekstas, tokia teksto reikšmė, tai yra niekas neišliks iš žmonių darbų. O esi girdėjęs galbūt, kad mokslininkai stengiasi sukurti čia žemėje saulę. Dirbti nuo saulės. Jo, ir padaryti didžiausio karščio, tai yra, kuri ten teoriškai yra paskaičiuota, daug kartų viršyje saulės karštį. Ir jie tikisi, kad sukurs tokias technologijas, kur tai bus įmanoma šitos eksperimentus atlikti. Ir kai skaitom raštą, mes matom, kad ta ugnis, jie ateina, yra ne žmogaus sukurta,
nes žmonės kalba, ten turi įvairias teorijas apie tai, kas įvyks paskutinėmis dienomis, kaip žemė bus sunaikinta ir panašiai. Tai yra raštas kalba, kad ne, tai pats Dievas padarys teismą visai žmonijai ir be žmogaus rankų. Jo, kaip minėjai, ne tik žmonės tiki visomis teorijomis, visokiausiamis teorijomis, jie jas propaguoja, kurdami internetinius puslapius, kuriami filmai apie visokius galimus pabaigos scenarijus, nuo teroristų iki antgamtinių kūnų, kurie, atsiprašau, kitų planetų kūnų, kurie atsitrenkia į Žemę arba Žemė susiduria. Ir visi tie filmai, turėdami skirtingas ir kartais labai nepanašias į Bibliją teorijas, kalba apie vieną dalyką, kad Žemė bus sunaikinta. Ir turės ateiti naujo pasaulio arba naujos pradžios pradžia. Tai jeigu kalbam apie tikintį žmogų, kuris tiki, kad šita nuodėminga Žemė bus sunaikinta ir vieną dieną bus sukurtas naujas nuostabus, akiai, kokis neregėjo ir ausis negirdėjo pasaulis. Kaip tai mane turi įtakoti? Kaip tai mane turėtų keisti? Mano sprendimas. Tai mes kaip ir paskaitam apaštalo Petro žodžius. Pirmiausiai Petras rašo apie tą ugdį ir po to rašo apie tikinčių žmonių gyvenimo būdą, o po to rašo apie naują dangų ir naują žemę. Tai yra tokia jo minčių seka. Ir jis nurodo, sako, jeigu visa tai turi suirti, tai kaip mes turėtumėm gyventi Dievo akivaizdoje. Ir jis panaudoja tokį žodį, ir graikų kalbos žodis anastrofe, kuris verčiasi žodžiu elgesys arba gyvenimo būdas. Ir sako, kaip turit pasižymėti šventų gyvenimų arba šventų elgesių. Arba šventų gyvenimo būdų. Tai yra, jeigu tu tiki, kad Dievas tai yra numatęs ir Dievas tai įgyvendins, tai ką jis pasakė, tai tas tikėjimas turi paskatinti tave atitinkamai reaguoti į Dievo apreikštą valią ir atitinkamai rinktis, kaip tu gyvensi, kaip tu mąstysi, kuo tu sieksi gyvenime. Ir ta žodis šventas, nes čia yra parašyta ta pridėtinė mintis šventų gyvenimų, tai nurodo į susilaikymą nuo blogo elgesio arba šitais piktų minčių arba piktų žodžių, kur velnės įstengiasi, kad žmonės būtų nepakantus vienas kitam. O šventas tai reiškia atskirtas. Atskirtas nuo to, kas yra netinkama, kas yra negera. Ir jis taip pat panaudojo dar vieną žodį – maldingumas. Ir šitą žodį Eusebija esi girdėjęs. Tai yra graikų kalbos žodis. Kaip yra tas ir istorikas Eusebijus. Tai būtent jį ir prisiminiau iš karto. Taip, aš manau. Tai kita taučių literatūroje, tai yra ne rašte, bet graikiškose tekstuose, nes šita kalba, graikų kalba, kuria buvo parašytas Naujas Testamentas, tai su žodžiais taip pat rašė ir tuo meto žmonės. Tai va, tai graikų literatūroje šitas žodis naudojamas nurodant į tinkamą požiūrį dievų arba aukščiausių valdžių atžvilgių. Eusebija. O Biblijoje šitas žodis nurodo į pagarbų, geranorišką, dievo baimingą požiūrį į dievą arba jo valią. Jo, įdomiai. Ir negalime sakyti, kad biblinių požiūrių šiom dienom mums yra per daug maldingumo požiūrį į Dievą ir jo valią. Ir turbūt pasakytumėm, kad šiai dienai turbūt jo tikrai trūksta ir maldingo, ta prasme, graikiško požiūrio, to tinkamo požiūrio į valdžią. Nes mums lengva paburnoti, kad policija nedaro to, nedaro ano, bet turbūt nei vienas nenorėtumėm pagyventi mėnesį laiko, kada policijos iš vis neegzistuotų ir egzistuotų džiunglių įstatymai. Taigi iš tikrųjų pažinimas visose dalykose iš tikrųjų yra reikalinga. Ir dabar žiūrint į šiandieninį pasaulį, kada pasaulis susidūrė su pandemija,
ar mums tai patinka ar nepatinka. Ir šitas virusas ir sudarytos šalutinės pasiekmes pasiglemžė tiek tikinti žmogų, tiek netikinti. Jis neklausia, ar tu tiki, ar tu netiki. Jis ateina ir pasiima, jeigu sudaro tavo aplinkybės. Taigi, žiūrint aplinkui, kas vyksta, turbūt kyla mums klausimai, ar galima visiškai pilnai paaiškinti savo, kas aplink vyksta. Be abejo, nes paaiškinti pirmiausia savo, paskui paaiškinti kitam. Kas vyksta aplink, kokie reikšmiai? Įvykių reikšmė. Tai prisimink, apaštalas Paulius parašė laiškę romiečiams, korintiečiams, pirmas korintiečiams. Jo, romiečiams, taip. Jo, yra 13 skyriui 12 tekstas, kur, sakykime, tai yra atsakymas į šitą klausimą. Dabar mes regime lyg veidrodyje, mislingų pavidalų, o tuomet regėsime akis į akį, dabar pažįstu iš dalies, o tuomet pažinsiu, kaip pats esu pažintas. Ir žinai, kokie buvo senovės veidrodžiai? Prasti. Jo, tai ne šiuolaikiniai tie veidrodžiai. Tai yra, nesulyginsi. Taip. Ir todėl mes turime suprasti, kad tie veidrodžiai apsiblausdavo, nes vis tiek tai atitinkamos varinės lentelės apsineždavo ir matydavo į tokių mislingų pavidalų. Paulius paėmė vat analogiją iš jo gyvenimo. Ir jis sako, va dabar mes taip žiūrim į tą pasaulį, į tos įvykius ir mes pilnai neprepiam ir nesuprantam. Ir kalbant apie Dievo valią, tai yra kaip Dievas kovoja prieš tikinčio žmogaus vaidmuo, mes ne visuomet irgi gaunam paaiškinimus. Mes suvokiam, kad Dievas reikalauja tos ištikimybės, bet nesuprantam, kodėl kartais įvyksta tokie įvykiai, kurių mes tikrai nenorėtumėm ir stengtumėmės jų išvengti. Nes prisimink, yra nemažai tų tekstų, kur yra apaštalas Paulius pats sako, kad jam buvo duotas šetono dyglys į kūną. Ir jis neprašė jo. Dievas nepašalino jo. Jis tris kartus kreipėsi į Dievą, prašydamas, kad Dievas pašalintų. O Dievas pasakė, tau gana mano malonės. Ir Paulius ten suprato, jis parašė, sako, kad nesididžiuočiau, buvo tas dyglys paliktas. Ir atkreipdėmėsi apie jo gyvenimą, ką jis parašė, ką jis iškentėjo. Antras laiškas korintiečiams, 11 skyrius, 25 eilutė. Tris kartus gavau lazdų. Vieną kartą buvau apsvaidytas akmenimis. Tris kartus pergyvenau laivo sudužimą, ištisą parą plūduriavau atviroje jūroje. Tai pilna teisė jis turėjo užduoti klausimą viešpatė, o kodėl visa tai vyksta? Už ką? Už ką? Už kokius blogus darbus? Taip, laiškė Hebrajams 11 skyriuje, kur aprašyti tikėjimo žmonės. Ten yra aprašyta apie tai, kaip Dievas veikia jų gyvenime ir apie tuos sunkumus, su kuriais jie susidūrė. Kad iš tikrųjų jie buvo ir nuvertinti, ir jie buvo persekiojami, ir jie turėjo tai iškesti. Taigi, toj didžioji kovoj mes matom tarsi per veidrodį, tai yra, mes neturim atsakymų į visus klausimus. Bet Paulius parašė tada, kai viešpats ateis, jis leis mums suprasti, jis atsakys į visus klausimus, į kuriuos mes neturėjom atsakymų čia gyvendami žemėje. Jo, bet tu turi pripažinti. Turėtum pripažinti, kad daug lengviau bendraujant su kitu žmonaugumu arba jį vertinant, teisti, pradėti teisti jo motyvus. Ir taip iš tikrųjų atsitinka. Ir tikrai sudėtinga žiūrėti į tai, kaip jisai iš tikrųjų elgėsi. Ir mums daug paprasčiau pradėti mąstyti, jis mąstė taip, jis pasakė taip, jis neturėjo teisės. Ir ta turbūt amžina diskusija vyksta. Ar aš galiu žinoti ir teisti tai, kas man neatskleista kito žmogaus motyvus? Jo, jeigu mes tų įvykių, kurie įvyksta gyvenime, negalim paaiškinti, suprasti, tai kaip mes galime suprasti kito žmogaus mintis arba motyvus, jeigu pat žmogus to nepasako, jeigu žmogus to neatskleidžia.
Ir dažniausiai tai žmonės ir kalba primetinėdami. Tai yra žmonėms taip atrodo, kad tokie turėjo būti motyvai, tokie buvo siekiai. Ir jie netgi nesusimasto, ką jie daro. Nes štai yra vienas tekstas. Ir čia yra apaštalas Paulius parašęs. Ketvirtas skyrius, penktą eilutę, laiškė korintiečiams. Atsiprašau, prieš pat skaityti pasakysiu. Tam, kur kabutėse labai gerai sekėsi, gaut lasdų, gaut kitų dalykų, ir kurį galėjo broliai seserys Kristuje sakyti, žiūrėk, jis kažką ne taip masto, jis kažką ne taip dirba, nes ir mušti gauna, ir skęsta pastovė, su juo eiti net pavojinga. Taip, iš tos perspektyvos žiūrint. Jo. Dievas jo nesaugoja, jeigu taip su juo elgiamasi. Taip. Jo, įvairių interpretacijų pa žmonės aiškinant tuos įvykius, bet žiūrėk, kalbant apie žmogaus motyvus. Tad neteiskite ko nors prieš laiką, iki ateis viešpats, kuris nušvies, kas tamsoje paslėpta, ir atskleis širdžių sumanimus. Tuomet kiekvienam teks pagirimas iš Dievo. Ar gerai suprantu, kad net šis tekstas savo, kad jeigu ir bus kažkada atskleista, ne dėl mūsų, bet todėl, kad Dievas duotų pagirimą kiekvienam. Dievas atskleis tai, kas dabar nėra mums žinoma, suprantama. Tai yra anksčiau ar vėliau tai, kas yra žmogaus širdy, bus iškelta į paviršių. Ir šiuo atveju, kai mes skaitom tuos žodžius, tai ir tai primena mums, kad mes neturim turėti tokio atšiauraus požiūrio į žmonės ir neturime teisti jų motyvus. Nes taip mes galime matyti elgesį. Ir Jėzus sakė, iš vaisių juos pažinsite. Taip Jėzus nurodė, kad darbai atskleidžia apie žmogų ir pagal darbus reikia vertinti. Bet jis nedavė tokio pagrindo kalbėti apie tai, ką žmogus mano, kodėl jis tai daro, tai yra iš kokių paskatų. Tai yra tarp Dievo ir to žmogaus. Dievas skaito jo širdį ir Dievas yra teisėjas. Jo. Ir reiškia, mes turime pasitikėti tik Dievo ar teisimai. Jo, mes turim, netgi jeigu kažko nesuprantam, pavesti tai Dievui. Jo. Dievas tegul pats sprendžia, nes jis pats sako, mano teismas, jis bus tas, kuris teis. Taip. Taigi, augimas, mokinimas, jis turi tęstis. Ir kiekvienas iš mūsų ne tik susidarėm su problemas vertinami pasaulį, bet susidarėme su tais vargais, kurie mūsų gyvenime ir turbūt kiekvienam iš mūsų, mūsų vargas yra pats didžiausias. Ir mūsų skriauda yra pati didžiausia. Kodėl ne taip, kodėl taip, kodėl to negaunu, kodėl anas tai turi. Ir tada yra pavojus man kaip krikščionis susikoncentruoti į save. Ir būti nepatenkintų už tas lazdas gaunamas, už tą nepriteklių ar dar kai kurios dalykus. Ir jaustis, kad Dievas mane nuskriaudžia. Ir kaip minėjai, Paulius patyrė problemų, patyrė vargų. Ir ką jis apie tos vargus, kurios jam teko tuo metu patirti, rašė. Taip, čia labai svarbus žodžiai, nes jie iš tikrųjų mus pamokina, daug ką pamokina. Čia antram laiškio korintiečiams, ketvirtas skyrius, 17-18 eilutės. O lengvas dabartinis mūsų vargas ruošia mums neapsakomą visą pranokstančią amžiną garbę. Mes nežiūrime to, kas regima, bet kas neregima, nes regimieji dalykai laikini, o neregimieji amžini. Taigi Paulius sako, lengvas dabartinis mūsų vargas. Tai yra, kai pasižiūrė jo gyvenimą, nu nieko savo, lengvas. Bet šiuo atveju galbūt jis akcentuoja laikinumą, nes galim pastebėti, kad jis kaip ir sulygina su amžinuoju gyvenimu. Sako, pažiūrėkit dabar, kiek mes gyvenam ir tai, ką mes patiriam tuos vargus, sulyginkit su ta visa amžinybė, jo, kur nebebus nei skausmo, nebebus nei ašarų, nei mirties. Tai sako, nesulyginami dalykai. Ir todėl man patiko ta jo parašyta mintis, nes jis graikų kalbai panaudojo žodį parautika, kuris reiškia trumpą laikotarpį arba momentą. Paulius sako, nu tas čia momentas, jis greitai prabėga.
Bet sako, ką palyginus tas momentas reiškia su ta amžinybė. Tai yra niekas, tas momentas yra. Jo, ir tame tekste, kur skaitėjai, kalba apie tą pranokstančią, visą pranokstančią amžinąją garbę. Jeigu neįmanoma suprasti dalykų, kurių mes nematome, ar tą įmanoma suprasti, tą visą pranokstančią amžinąją garbę, kas du daiktas, tas laukia mūsų? Jo, tai yra nesuvokiami tie dalykai. Tai yra mes, tai, ką raštas atskleidžia apie ateitį, ką raštas atskleidžia apie Dievo veikimą ateityje amžinybėje, mums dalinai leidžia vat, pasižiūrėti, dalinai leidžia vat, kažką tai, na, lik per tą tokį aptukusį stiklą, veidrodį, ja. Pasižiūrėti. Bet mes to net nesuvokiam, kokia yra didybė, kokia yra šlovė Dievo paruošta. Jo, ir Jėzus atėjęs į žemę, jisai bandė visokiais būdais, kaip vienas didžiausių, ne vienas, kaip pats didžiausias mokytojas žmogaus, paaiškinti tuos visus dalykus, skirdamas daugybė, daug dėmesio savo mokiniams, mokindamas juos, kad jie ir mes, kurie skaitome žodį, kad mes kažkiek suprastumėmėm aiškiau tos dvasinės amžinas tiesas. Ir iš tikrųjų, pažvelkime, ką Jėzus mokė apie save, ką Jėzus mokė apie Tėvą, apie išgelbėjimą, apie tą pačią viltį. Ir kada mes būsime tenai? Ar bus dalykų, kuriuos mes mokysimės visą amžinybę? Taip, mes kalbam, kad kodėl mes dabar turime ugdyti save, kodėl mes turime mokintis. Tai yra koks viso to tikslas, to viso pažinimo, vat, ką Dievas yra preiškia. Kodėl mums kalbama apie šeimą, apie nuodėmę, apie santykius, apie pasaulėjautą, požiūrį, koks turi būti ir panašiai. Kam visa tai reikalinga? Tai kaip ir vieno žmogaus parašyto mintis, kur mes ir praeitą kartą kalbėjom, kad Dievas sukūrė mus kokiam tikslui? Jis sukūrė mus dėl savęs, kad mes pažintumėm jį. Ir štai yra Jėzaus žodžiai užrašyti Evangelijoje pagal Joną 17 skyriui 3 eilutėje. O amžinasis gyvenimas – tai pažinti tave, vienintelį tikrąjį Dievą, ir tavo siųstąjį Jėzų Mesiją. Per visą amžinybę žmonės auks pažinime. Ir vadinasi, visą amžinybę viešpats mokins ir ugdys. Amžinai besitęsiantis ugdymas. Tai Dievo kūryboje yra labai daug paslapčių. Ir kaip ir kūryba yra neišsemiama, taip jo labiau Dievas yra neišsemiamas. Štai kodėl numatyta amžinybė. Ir amžinybę turėsime mokintis, pažinti Dievą. Dievas tam ir sukūrė mus, kad mes nuolatos auktumėm supratime, koks jis yra. Ir šį ketvirtį mes bandėm pažiūrėti, patyrinėti, kaip Dievas ugdė žmonės per visą žmonės istoriją ir mes galėjom, ir mes nieko neiškabinom, beveik nieko daug nesugebėjom sužinoti, nes galima gilintis ir gilintis į eilutes, į istorijas, ten naujam testamente ir užstrikti prie keleto mažų istorijų dienų dienomis, praleisti laiko tyrinėjant. Ir kada mes kalbame, kad amžinybėje dar bus nuolatinis augimas, pažinant Dievo charakterį ir jo darbus, tai aš neįmanoma kitus sakyti įsivaizduos. Ar gali apibendrinti šiandieninę temą? Taip, nes kaip pratęsant tavo mintį, mes palyginus nemažai jau gaunam iš viešpaties to pažinimo, kas yra teisingumas, kas yra gėris, kas yra santoka, kas yra iškrypimas, kas yra teisingas gyvenimo būdas. Dievas nubrėžęs aiškę liniją, kad nes be Dievo žodžio, na, koks žmogus galėtų susigaudyti. Nes žmonės išleidžia įstatymus ir įstatymai, kaip žmogui atrodo, pagal tai, o Dievas pasakė labai aiškiai savo žodyje, kas teisinga, kas ne. Ir todėl joks įstatymas negali pakeisti Dievo teisingumo. Ir kaip mes jau šiandien ir tyrinėjom, kad, kaip jau ir pats pasakėjai, kad per visą žmonijos istoriją Dievas mokino, Dievas kalbėjo, Dievas vedė. Ir šiandien mes sužinojom apie
tą amžiną gyvenimą, kad Dievas yra numatęs, kad mes nuolatos auktumėm Dievo pažinime per amžinybę. Nes tam toks yra mūsų sukūrimo tikslas ir mes tai dar aiškiau suprasime tada, kada būsime su Dievu, kada matysime jį veidą į veidą. Jo. Ačiū, Valiau. Šiandieną mes pabaigėme ugdymą ketvirtį. 3 mėnesius tyrinėjome ugdymo temą žmonijos istorijoje. Bet mes nebaigėme tyrinėjimų. Kitą savaitę mes pradėsime naują knygą, naują temą, tai vadinasi Izaijo pranašystė. Didžiulė knyga šventajame rašte arba didžiulė dalis iš švento rašto, tai yra Senojo testamento pranašystė, kuri labai įdomi, todėl kviečiu jau susitikti po savaitės ir pradėti naują temą kartu Izaijo pranašystė. Ačiū Valiui, kuris buvo šiandieną su mumis. Ačiū Valiau. Ačiū Dievui visiems. Ačiū visiems, kurie esate kartu su mumis. Dievo artumo ir gerų naujų metų. Sudie. Sudie.